ir dabar kviečiu mūsų ketvirtą šitos sekcijos pranešėją. Tai yra doktorantas Vilniaus universiteto filosofijos Alfredas Buiko, kuris yra, na, pasakysiu taip, profesionalus konspirologas, nors Lietuvoje profesijų registre gal nėra tokios profesijos kol kas, bet jis tiesiogiai tyrinėja būtent suokalbio teorijas ir jo pranešimas, kaip žinote, už uždarų durų ezoterizmo ir okultizmo įvaizdis sąmokslo teorijose. Tai tiesiog tam tikrai pradžiai, kaip nedidelį pavyzdį. Kadangi visi turim, kaukė yra svarbus dalykas šiuo atveju, tai šiek tiek, kadangi visi turim šiandien tą būtinybę dėvėt kaukės kasdienybėje, bet jeigu jūs senesnėm dienom pamatytumėt žmogų dėvinti va tokią kaukę gatvėje, arba tiesiog kokiam nors susirinkime, kokia jūsų būtų pirmoji mintis? Ypač jeigu tai nebūtų pandemijos laikotarpis. Ir vienas puikiausių pavyzdžių, beje, ir puikiausių klausimų, dažniausiai, ypač filmuose būna pažįstas ar kaip nors subjaurotas veidas. Seriale American Horror Story vienas iš veikėjų turėjo nuplėštą apatinį žandikaulį ir tokia kaukė slėpė to žandikaulio trūkumą. Tu pat matai įvairiose siaubo filmuose, kaukė dažniausiai yra kur kas labiau siaubą, baimę ar slaptumą įveijantis dalykas, negu tikrasis atskleistas žudiko veidas. Siaubo filme The Scream, žudikas slepiasi už vaiduoklį slepiančios kaukės, tuo tarpu siaubo filme penktadienis 11 diena ir daugybė jų tolesnių dalių, serijinis žudikas Jasonas Voorhisas slepiasi už ledo ritulininko kaukės, kuri yra skirta paslėpti jo atseitį siaubingą sudarkytą veidą. Bet pabaigoje tai nėra taip svarbu, nes mes iš tikrųjų bijom šiuo atveju kaukės, kai pasirodo žudiko ar sudarkytas, ar tiesiog žmogiškas veidas, pasidaro nebe taip baisu, nebe taip svarbu. Ir kai kalba eina apie sąmokslo teorijas, jos yra labai įdomios, nes jos ir ezoteriniai okultiniai judėjimai turi tam tikrą labai įdomų persidengimą, perskirą, kurių pagrindinė yra nepaprastai stiprus dėmesys slaptumui. Tiek įvairūs ezoteriniai okultiniai judėjimai visų pirmiausia kalba apie slaptumą kaip tokią ypatingą būtinybę didžiajam žinojimui, ar tai būtų alcheminis magnus opus, didysis darbas, ar tai būtų kabalos paslaptis, ar tai būtų tos pačios Aleisterio Kraulio ir kitų ezoteristų, okultistų auksinės aušos ordinas, Rozenkreicerio ordinas. Tuo tarpu sąmokslo teoretikai, pradedant Aleksu Džonsu, kuris labai išpopuliarėjo paskutiniais metais, ypač dėl to, kad tiesiog įrėmė Donaldą Trumpą 2016 rinkimų metu ir turi savo sąmokslo teorijoms skirtą radio laidą. Arba jeigu mes šnekam apie šiandieninius QAnon sąmokslo teorijų palaikytojus, arba jeigu mes šnekam apie kur kas senesnės sąmokslo teorijas, tokias kaip 20 amžiaus pradžioj išpopuliarinti Siono išminčių protokolai, mes atrandam nepaprastą susidomėjimą slaptumu. Net etimologiškai abu šie dalykai turi tam tikrą panašumą, tai yra okultus, jeigu imam šaltinių kalbos reiškia slaptą, paslėptą, o konspirare, kurio yra terminas conspiracy, yra nuo, reiškia be latinų kalboje tiek tam tikrą harmoniją veikimą kartu, tiek slaptą neigiamą veiklą, bet tiesiog reiškia slaptą kvepavimą kartu, buvimą kažkur, atokį ir kvepuojant vieną su vienu. Bet tuo pat metu yra labai įdomus skirtumas, kuris po to paradoksaliai tampa panašumu. Tai yra ezoterikai ir okultistai siekia išsaugoti slaptumą kaip vieną tam tikrą būtinybę didžiojo darbo, dvasinės transformacijos ar paprasčiausio funkcionavimo išlaikymui. Tuo pat metu, kai sąmokslo teoretikai beveik visada iš principo, nuo pat pradžių, siekia demaskuoti slaptumą ir tą slaptumą suvokia kaip tam tikrą blogio tamsos elementą, blogį ir tamsą įgalinantį elementą. Viena šių priežasčių beje yra ta, kad sąmokslo teorijos, kaip pastebėjo įvairūs jų tyrinėtojai, tiek Michaelas Barkūnas, tiek Dietrichas Grohas,
jos yra blogi paaiškinti, lokalizuoti siekiantis naratyvai. Tai yra nepakanka tiesiog pasakyti, kad dėl vieno ar kito dalyko iš tikrųjų yra atsakingos tam tikros jėgos, kurios vat, kažkur slepiasi, tas dalykas turi būti blogas. Kai kurie autoriai siekia pajudėti nuo šito apibrėžimo, pavyzdžiui, Michaelas Dentistas, aš asmeniškai su jais nesutinku, man tai atrodo neteisingas požiūris, nes niekam nėra įdomus pasakojimas ir sąmokslo teorijos apie dalykus, kurie nėra blogi, nesusiję su kažkokiu blogiu, tamsa ar demoniškom, svetimom, tokiu metafiziniu svetimumu ir blogiu persidengiančiais dalykais. Ir slaptos bendruomenės šiuo atveju yra nepaprastai puiki terpė ir vieta, kur tą blogį galima lokalizuoti. Todėl, kad slaptos bendruomenės, taip jie neprivalo būti absoliučiai sąmoningas slaptumas, apie tai kitoje skaidrėje šiek tiek pašnekėsiu. Jeigu mes kalbame apie kokią nors bendruomenę, kuri yra pakankamai uždara ir neįsileidžia kiekvieno ten norinčio, sakykime, laisvosius mūrininkus, masonus, auksinės aušros ordiną, tą patį Aleisterio Kraulio auksinės aušros ordiną, ar netgi anastasijiečius, ką mes turim? Tokią uždarą grupę, kuri dėl vienų ar kitų priežasčių, kad ir tiesiog savo tvarkos išlaikymas, neįsileidžia prašalaičių ir kai vyksta toks neįsileidimas, galima joms turrašyti, ką tik tai nori. Ir tai yra vienas pagrindinių elementų, kodėl sąmokslo teorijos paprastai, kai jos kuria savo naratyvus, jos kalba apie laisvosius mūrininkus, jezuitus, irgi labai populiari grupė, bet ne apie pienininkus ar santechnikus. Nors ten irgi yra tam tikro slaptumo, ir viduramžiais santechnikai būtų galėję turėti kuo puikiausiai tas savo pačias gildijas kaip ir mūrininkai, bet kadangi tai nesusijuojasi su kažkokiu absoliučiu paslaptingumu, kuris yra arba pačių išsakytas, arba netyčia atsiranda, tai yra bet kas gali nueiti į lotyniškas katalikų mišes, kaip ir nėra nelegalu nueiti į žydų sinagogos pamaldas, tenais dalyvauti. Bet kadangi reikalingas pakankamai sudėtingas išsilavinimas ir simbolinis įdirbis, kad suvoktum, kas tiksliai vyksta katalikų mišių metu arba žydų pamaldų metu, atsiranda toks netyčinis slaptumas ir okultizmas, tai yra, ką aš noriu pasakyti, tam, kad grupė būtų suvokiama kaip radikaliai slapta, okultinė ar kitokia, neprivalo tas slaptumas būti vien tik tai pačios grupės įsakytas, gali tam tikra grupė būti suvokta kaip okultinė sąmokslo teoretikų naratyvose, nes sąmokslo teoretikas išgirsta apie jų ritualus, negali jų suprasti, perinterpretuoja per savo prizmę, kurioje tada tuos ritualus galima paaiškinti kaip turinčius labai tamsią ir siaubingą prasmę. Romos imperijos laikais, kai krikščionys buvo persikėjami, taip, eucharistijos ritualas buvo periškintas kaip slapta žymintis kanibalizmą ir incestą. Lygiai taip pat vėliau, to nežinantys neonaciai ir antisemitai periškino įvairius žydų ritualus, tokius kaip macus, kaip vadinamai blood libel, kraujo libelį. Ir tada, aiškinama, kad šitie ritualai periškinus turi žymiai tamsesnį ir siaubingesnį tiesą. Kai kalba eina apie įvairias sampratas, įvairius būdus, kaip šios įvairios okultinės, tiesiog slaptos, ezoterinės grupės yra vaizduojamos, kaip čia, sąmokslo teoretikai yra žmonės, kurie, kaip Umberto Eko ir keletas kitų yra pastebėję, turi tam tikrą savo scholarship, kurioje senesnių autorių cituojamumas veikia kaip savo dabartinių naujesnių minčių parinimas. Jeigu gali kur nors įterpti Jono išminčių protokolus, tai yra gerai, bet nepakankamai. Jeigu vat galėtum pridėti Augustino Baruelio memoarus apie Jakobinų valdymą, dar geriau, bet jeigu gali pridėti dar senesnius tekstus, iš viso nuostabu. Ką aš noriu pasakyti, kad kai mes kalbam apie tą konspiracizmo sąmokslo teorijas, būtent tas, kuriuose prasideda kalbos apie slaptą pasaulį valdančius masonus, protokolų citavimas ir panašus dalykai,
Jose mes galime atrasti klišės, kurios nelabai keičiasi nuo brandžių į viduramžių, ankstyvo renesanso, nuo Malleus Maleficarum išleidimo. Ir jų, sakyčiau, yra trys ir pagrindinės. Vienas iš įvaizdžių yra ritualinių žmonių aukojimas, antras yra pedofilija, taip pat kiti nešvarūs seksualiniai aktai, bet paskutiniu metu pradėjo dominuoti pedofilija, nes homoseksualumas tapo labiau priimtinas visuomenėje, dėl to nebeišeina tiesiog jo naudoti kaip pagrindinio tokio elemento, siekiant sukiršinti, išgąsdinti ar kitaip šokiruoti savo klausytojų. Ir trečias yra kanibalizmas, specifiškai per kraujo gėrimą. Ir šitie visi trys naratyvai kuo puikiausiai yra aptinkami visose šiose sampratose okultizmo. Ir kas, sakyčiau, yra labai juokinga, yra tai, kad kaip šie elementai yra atrandami įvairiose kitose naratyvose, per įvairių naratyvų atradimą, ką, sakyčiau, yra puikus elementas būtų QAnon sąmokslo teorijos ir Pizzagate sąmokslo teorijos. Jos iš esmės yra atrandamos tokiomis ezoterinėmis ir kultinėmis praktikomis. Kadangi žinau, jog dalis gali būti nesusipažinę su Pizzagate sąmokslo teorija, trumpai ją aptarsiu. Kai 20 amžiaus pabaigoje Jungtinėse Amerikos valstijose prasidėjo satanic panic, šetoniškoji panika, ir žmonės pradėjo gana rimtai tikėti, kad egzistuoja didžiulis satanistų sąmokslas, kuris veikia per vaikų dienos centrus, per darželius, ir taip pat slepia įvairią satanistinę informaciją slaptais būdais, pavyzdžiui, per backmaskingą, tai yra vinilėse plokštelėse, muzikos garsuose, leidžiant jas atbulai buvo, atseit galima išgirsti maldas šetonui. O lygiai taip pat QAnon ir kiti žmonės 2016 metais, kai buvo nutekinti vienos iš Hillary Clinton padėjėjų e-mailai, įvairių žmonės pradėjo ieškoti slaptų žinučių tose e-mailuose ir sugebėjo net surasti visą naratyvą, esą šetonus ir demonus garbinantis demokratų atstovai, kuriems mes savaime suprantama vadovauja Hillary Clinton, garbina demonus ir pardavinėjo vaikus iš Comet Ping Pong pizzerijos rūsio Vašingtone. Ir tai iš esmės buvo padaryta dekoduojant viską. Čia beje ta Comet Ping Pong pizzerija. Pats terminas kometa buvo susieta su Luciferiu, kaip aušros nešėjo, vartojant įvairius tokius kone gematrinius etimologinius elementus. Baigėsi to, kad netgi keletą žmonių su ginklais įsiveržė šitą pizzeriją, bandydami surasti jos beje neegzistuojantį rūsį ir iš ten išlaisvinti vaikus. Kaip šiuo sakysiu? Tai, kad tai įvyko vieną kartą, būtų suprantama, bet tai, kad įvyko bent du kartus, tas jau verčia šiek tiek susimastyti visą tam tikrą elementą. Mažo to, būdavo ir tuo metu, kai Leo Toksilis 19 amžiuje pabandė, iš tikrųjų įvykdė masyvę humoristinę antį, kurios metu jis įtikino, jog jis yra buvęs masonų paladistų draugijos narys. Jo mašinistė Diana Vagan iš tikrųjų yra masonų paladistų vyresnioji žinė. Ką jis beje sugebėjo įtikinti vietinius Europos katalikus, buvo tai, kad Pietų Karolinoje yra Deivės Astartės statula labirinte, kuri kartais atgyja ir pabučiuoja savo mylimiausią masoną, kad šetonas pasivertęs gyvate rašydavo pranašystės uodegos galiuku ant Dianos Vagan nugaros. Ir mano mėgstamiausias buvo tas, kad jis nusintė kažkokį gyvūno uodegos gabalą jezuitams, teikdamas, jog tai buvo Molocho uodegos gabalas. Pabaigoje jis pats galiausiai viską aktyviai pranešė, daugiausia todėl, kad bijojo, jog Vatikanas visą tai užrauks, ir Vatikanas nuoširdžiai pradėjo galvoti, kad jis yra jezuitų agentas, norintis išjuokti visą šią situaciją. Tačiau tuo pat metu, kai mes kalbam apie subkultūras sąmokslo teoretikų, mes nuo tos tarp jų galim matyti tam tikrus, jei tu esi labai rimtas sąmokslo teoretikas, ne tas, kuris kartu su draugais pasikalba, kad galbūt George'as W. Bush'as buvo atsakingas už rugsėjo 11, ir galbūt yra tie mikročipai. Bet, jau, sakykim, cituoja Jono Švinčio protokolus, kas
yra pakankamai stigmatizuota veikla, kuri dažniausiai baigėsi tuo, kad niekas po to su to žmogumi nenori turėti bendro darbo. Nori, nenori, tie žmonės gauna užsiimti tam tikrom veiklom ir perimti tam tikras praktikas iš tų nekenčiamųjų kultinių judėjimų tiesiog tam, kad išgyventų. Tarp kurių vienas jų yra tam tikras slėpimas savo funkcionavimo, tam, kad kiti pernelyg greit neišsiaiškintų, kiek iš tikrųjų tu gilėjasi įlindęs į triušio urvą. Yra netgi terminas iš 4chan ir kitų internetinių tinklalapių, vadinamasis hiding your power level, arba slėpti savo galios lygį. Jis beje iš anime perimtas, iš japoniškos animacijos, kuris reiškia sugebėjimą maskuoti ir susidaryti įsūdį, kad esi normalus ir įprastas kasdienio tokio naratyvo ir gyvenimo žmogus, neduodant žinių, kad na, iš tikrųjų tu tiki kur kas sudėtingesniais dalykais, tokiais, kad žemė yra plokščia ir tuščia vidurė tuo pat metu, kad pasaulis iš tikrųjų valdo tie žarmogiai ir kiti tam tikri dalykai. Kitas dar įdomesnis elementas, beje, irgi perintas iš porčiam, iš įvairių internetinių tinklalapių, pradžioje, beje, prasidėjo tarp vyrų teisių aktyvistų MRA ir kitų bendruomenių vadinamasis Red Pill. Tie, kas matė matysą, manau, žino, apie ką turi omeny, tą epizodą, kurioje Morfėjus pasiūlo Neo pasirinkti piliulės, vieną mėlyną, vieną raudoną. Raudona leidžia jam pabusti, pamatyti, koks pasaulis yra iš tikrųjų, mėlyna reiškia, kad jis toliau miega ir gyvena gražų pasaulį. Ir labai įdomu, kad gana greitai šias idėjas pasigavo iš pradžių vyrų teisėjų aktyvistai. Jų pagrindinis teiginys buvo, iš tikrųjų, tai vyrai yra ta grupė, prieš kurią visa visuomenė nusistačiusi, o moteris turi nepaprastas galias, bet labai greitai ir kitos grupės perėmė šį elementą. Neonaciai pradėjo naudot terminą Red Pill tam, kad žmogų, kuris įtiki, kad iš tikrųjų tai vat žydai ir masonai viskas slapta valdo, o vat mes esam ta, kaip čia, denormalizuota, netinkama grupė, bet teisėjai. Ir galiausiai net ir tarp sąmokslo teoretikų QAnon atsirado terminas Red Pill, tai tas, kuris yra paėmė raudonai piliulį, yra tas, kuris įtikėjo, kad iš tikrųjų Jungtinės Amerikos valstijas valdo demokratai, pedofilai, satanistai, Donaldas Trumpas yra vienintelis jų priešas, bet jis ruošia tą audros dieną, kad visą tai atitinkamai pakeistų ir atneštų senuosius geriausius laikus. Dar vienomiau yra retpilinimo praktika, kurią galima su iniciacijos praktika netgi susieti. Tai yra kito žmogaus įtikinimas šitais dalykais. Tai yra kažkas, kas jau yra inicijuotas ir įtikėjęs šiais pusiau religiniais, pusiau kultiniais dalykais. Bet turi pažįstamų, kurie to netiki ir nori įtikinti juos. Jie gali užsiimti praktiką, kuri yra vadinamoji retpilinimo. Kurio metu klausime tokie klausimai, kurie iš esmės yra verbavimas į tam tikrą vieną ar kitą grupę. Jeigu iki jo nuo antivartojimas vienoks verbavimas, jeigu tarp neonacijų kitoks verbavimas, jeigu tarp dar kitų grupų, sakykime, celio, dar kitoks verbavimas, bet tai yra pagrindiniai dalykai. Maža to, ir net sakyčiau dar įdomiau, kad mes netgi galim matyti tokius elementus, kaip talismanai ar kitos okultinės praktikos, kurios asociuojamos su ypač stipresniais sąmokslo teoretikais. Ką mes matom, čia beje yra iš folijos padaryta kepurė, skirta apsaugoti žmogaus smegenis nuo neigiamo psichotroninio ginklo elemento, žinoma, tvarkoj. O kitas dalykas yra nuo 5G apsaugoti skirti talismanai, kurios beje teko išimti šimtas, nes pasirodė jie yra labiau radioaktyvus negu leistina ir dėl to galimai kelia pavojų sveikatai. Čia šito gal netgi neleisiu, bet čia Donaldo Trumpo dvasinė vadovė, kuri vakar žiūrėjau jos bet visą tą kalbą. Paleisti, paleisti. Paleisti? Gerai, tuoj. Įtikį labai, įtikį temą. Neleidžia, tai dėja nepavyks. Na ir tokiu atveju, kadangi nenoriu išgirs klausimų, lieka paskutinės išvados, kurios yra tokios, kad tiek okultinėse tradicijose, tiek sąmokslo teorijose mes turim labai stiprų susidomėjimą ir slaptumu ir slaptumas įgauda ypatingą svarbą tiek naratyvose, tiek sampratose to. Vienas iš kitų skirtumų yra tai, kad tas okultinis slaptumas sąmokslo teorijose asociuojamas su moraliniu blogiu ir dvasinė, kad netgi metafizinė nešvara. Ir taip yra todėl, kad sąmokslo teorijos yra naratyvai siekintis paaiškinti ir lokalizuoti blogį ir tos vienokio ir kitokio slaptumo ir neaiškumo
pasižymėjusios grupės, tada tampa puikiomis lokacijomis, į kurias vat, galima tą blogį patalpinti, teigiant, kad na, už uždarų durų gali vykti bet kas. Ir žmonės yra tokie padarai, kad jie už uždarų durų dažniau įsivaizduoja siaubingus dalykus, nei kažką gero ar malonaus. Nepaisant to, slaptumo ir maginės praktikos kuo puikiausiai gali klestėti tarp sąmokslo teoretikų, tiesiog jos tuo metu taip nevadinamos okultinėmis praktikomis, jos vadinamos ženklų matymu, dekodavimu ar dar pasirengimu kovoti prieš blogio jėgas, bet žiūrint iš šono, nesusinteresavus, tai jos atrodo lygiai tokios pačios okultinės ir maginės praktikos, kuriomis siekiama įgauti kažkokios galios ar kažkaip paveikti dalykus, kai kokios nors teosofinės, bet kokios kitos praktikos, kuriomis siekiama ir pačiam pasiekti daugiau, bet ir taip pat kažkaip paveikti pasaulį. Mes netgi galime aptikti įvedimų į gilesnes praktikas ar netgi misterijų pasikartojimo elementus. Taigi, ačiū išdėmesi ir jeigu turit klausimų, tokiu atveju mielai jūs išklausysiu. Ačiū labai. Tikrai manau, kad mes gyvenam sąmokslo teorijų klestėjimo laikais, nors ir ne visada ezoterinių, bet vis tiek sąmokslo teorijų. Būmas, noriu pats užduoti klausimą, vis dėlto, kai mes kalbam apie daugiau ezoterinių sąjūdžius, ne tiek galbūt apie tos picerijos atvejus, ar dar nėra svarbus socialinio reikšmingumo, socialinio kapitalo įvaizdis, nes iš esmės generuodamas slaptumo, priklausomybės tam tikrai slaptai organizacijai, bendruomeniai vaizdinį, tu generuoji tam tikrai daliai visuomenės, tu demonstruoji savo tam tikrą socialinį įvaizdį, kuris pirmiausiai susijęs su tam tikru rimtumu, įtakingumu, vėlgi kalbam apie tas pačias suokalbio teorijas, jis kažką daro, jis sugeba kitaip, nei tas, kuris daro viešai. Tai čia galbūt yra ir ta dalis būtent bandymo daryti didesnį poveikį, generuojant vien tik tai įvaizdį savo slaptumo. To yra, to tikrai yra, tačiau net tuo metu, kai slaptumas yra antrailis ir nebūtinai susijęs, mes tą patį galim aptikti. Jeigu masono, laisvųjų mūrininkų ar Bilderbergo organizacijos atveju slaptumas yra tiesiogiai susijęs su įvaizdžiu, tiesiogiai ar netiesiogiai, kitų grupių, tokių kaip Bohemian Grove, kas iš esmės yra miško stovykla patiems sudėtingiausiams Jungtinių Amerikos valstijų ir įtakingiausiams Jungtinių Amerikos valstijų nariams, ji irgi asocijuojama su satanizmu, vaikų aukojimu, siubingais dalykais, nors kiek patys ten buvo nariai pasakojo, tokiu, sakykime, Richardas Nixonas, tai yra vieta, kur įvairūs Amerikos įtakingieji nuvaro išsikepti barbekiu ir pasigelti ten, kur niekas jų nematytų. Pats Richardas Nixonas beje yra tiesiogiai vadinęs, tai vieta, it's the gayest place on earth. Yra beje bados pasakojimo apie tai, kaip Henry's Kissinger'is buvo matomas besišlapinantis į ežerą pagiriotas, kas na, šiuo atveju tas slaptumas yra būtinas tam, kad na, būtų rimtas požiūris į vaidus politikus, nes jeigu mes apie juos mastom, kad yra tokius pačius žmonės, kurie kepasi šašlykus ir na, kenčia nuo pagirių, didelė dalis to politinio šarmo dingsta, tos politinės galios, tos susijojimosios dingsta. Ir gali būti, kad na, politikams iš principo yra naudingiau, kad visi galvotų, jog jie ten važiuoja aukoti žmonių ir gali būti milžiniškos pelėdos, o ne na, daryti tai, ką jie ten iš tikrųjų daro. Tai yra persivalgyti, išsimiegoti ant šaltos žemės ir bent vieną dieną į metus pajausti, kad jie nėra politikai. Bet aš čia dar norėčiau pridėti, kad man atrodo, kai kalbam apie ezoterinius sąjūdžius, vis dėlto neužmirškime, kad nuo ankstyviausių laikų ir antikinio pasaulio, ypač kalbant apie Aziją, tą pačią Indiją, aš prisimenu, raktinis žodis turbūt yra hierarchinė ontologija, tai yra kosmoso hierarchinė sąranga, atitinkamai hierarchinė ir visuomenė sąranga. Kai hierarchinę visuomenės sąrangą mes turime, mes iš karto priartėjame prie hierarchinės žinijos, tai yra daugia pakopė žinijos. Ir šiuo atveju aš drįščiau manyti, kad dauguma ezoterinių sąjūdžių tampa, įgauna tam tikrą slaptumo žymę, būtent susiekiu saugoti tam tikrą žinijos, specifinės žinijos visumą. Na, tarsi apeliuojantį tą evangelinį nemėtikit perlų ir panašiai metaforą.
Ir tai kyla tiesiog iš tam tikros ontologinės neišvengimybės, ko gero. Taip, bet panašiai galioja tom pačiom sąmokslo teorijom, kaip jau sakiau, tom grupėm, nes ten irgi mes gauname ontologinį žinojimą, tą įvedimą į misterijas, į paslaptis, į tą suvokimą, koks pasaulis yra iš tikrųjų. Pagrindinis skirtumas, kad įvairiose ezoterinėse bendruomenėse mes galim turėti ontologinę pasaulio sąrangą, kur vis dėlto viršūnė yra gėris. Tuo tarpu sąmokslo teorijose dažniau yra kitoks elementas, kad apačioje yra nežinantysis, virš jų yra ir tada yra dvi viršūnės, viena yra tokia gnosis, žinojimo viršūnė, pasižymintis sąmokslo teoretikai, kurie žino, kaip yra iš tikrųjų ir norėtų pasaulį padaryti gerą, o kitoje yra blogo jėgos, kurios irgi žino, kaip pasaulis yra iš tikrųjų, bet yra tokios ciniškos ir naudojasi tuo savo galiai. Ir dėl to visų sąmokslo teorijos, ypač tose, kurios labiau ontologinės, yra nulatinė įtampa, nulatinis noras ar laukimas persikėlimo, perkeitimo, kada tokia pasaulio ontologinė santvarka, kokia turėtų būti, kai gėris vėl bus viršūnėje, bus atstatyta, o blogio jėgos bus nutekštos į bedugnį. Tai viena priežasčių, kodėl aš sąmokslo teorijos asocijuoju su įvairiais demonologiniais naratyvais, apokaliptiniais naratyvais, nes jos yra labiau būtent tos, apie kurias aš kalbu, apie pasaulio perkėlimą, apie blogio jėgas, kurios valdo visą pasaulį, ir toks labiau vakarų ezotericizmo ir vakarų kultūros elementas, kur blogis yra persmelkęs visą šitą tikrovę, bet su laiku nebebus persmelkęs ir turėsim gerą pasaulį, kuriame visi bus labai laimingi, išskyrus tuos blogus žmonės, kurie bus nutikšti į pragarą. Na tai aš nebijoju, kad kai kas ir apie mūsų konferenciją mano per sąmokslų teorijų filtrą. Aš tikiuosi, turiu omenyje, aš nežinau, čia atveju. Gerai, ačiū, tausojam laiką. Gerai, taigi, dėja, galite asmeniškai paklausti arba per diskusijas, kurias mes planuojame konferencijos pabaigoj. Dabar mes jau skubame į kavos pertrauką. Mūsų dalyvius, kurie stebė mus online, kviečiu paskubėti į virtuvę nuosavą, o mes turime kavos arbatos ir lygiai 12 mes tęsiame toliau ir po pertraukėlės jau keliamės į artimuosius rytus, turėsime judaizmą, islamą ir pietų Aziją, Indiją.